2021 Lietuvoje paskelbti Lietuvos totorių kultūros ir istorijos metais. Kodėl mūsų valstybei tokia svarbi ši viena iš daugelio čia įsikūrusių bendruomenių? Totoriai, kaip ir karaimai, siejami su Lietuvos didžiaisiais kunigaikščiais, kovomis už valstybingumą ir suverenitetą. Šiemet sukanka 700 metų, kai Lietuvos didysis kunigaikštis Gediminas, siekdamas pasipriešinti vokiečių kryžiuočių ordinui, sudarė sąjungą su tiurkų ir mongolų aukso ordos valstybe. Būtent jos gyventojai, karingi, puikūs raiteliai ir taikūs lankininkai buvo vadinami totoriais. Daug žemių užėmusi Lietuva tuo metu buvo didelė valstybė. Aukso orda – viena jos kaimynių. Tad su jie mūsų šalis plėtojo diplomatinius, kultūrinius santykius. Būdavo, tarpusavyje ir kariaudavo. Didysis kunigaikštis Vytautas kelis šimtus kilmingų totorių šeimų pakvietė apsigyventi Lietuvoje. Musulmonų tikėjimą išpažįstantys totoriai įsikūrė Vilniuje, Trakuose, netoli Alytaus, Švenčionių. Pagrindinė veikla buvo saugoti Vilnių ir Trakus nuo priešo puldinėjimų, pagaliau paties didžiojo kunigaikščio Vytauto apsauga. Totoriai buvo didelė paspirtis ir garsiajame Žalgirio mūšyje. Atsidėkojant už karinę tarnybą, jie būdavo atleidžiami nuo mokesčių, jiems duodama žemių, dvarai. Totoriai kariavo Lietuvos didžiosios kunigaikštystės kariuomenėje, dalyvavo abiejų tautų respublikos kariniuose žygiuose, Tado Kosciuškos 1831 metų ir 1864 sukilimuose, Lietuvos nepriklausomybės kovose. Totorius pulkininkas Chaleckis buvo vienas tarpukario Lietuvos kariuomenės kūrėjų. Mūsų šalies totorė ir 1991 sausio 13-ąją prie televizijos bokšto žuvusi Loreta Asanavičiūtė. Lietuvoje ši tauta garsėjo ir kitomis veiklomis. Buvo puikūs arklių augintojai, odos perdirbėjai, policininkai, daržininkai. Skaičiuojama, kad šiuo metu Lietuvoje gyvena apie 3000 totorių. 2011 metų gyventojų surašymo duomenimis 2793. Ir Panevėžys, penktasis pagal dydį Lietuvos miestas, nėra ryškiau siejamas su šia tauta. Visgi čia iki šiol egzistuoja nedidelė bendruomenė, pasivadinusi Panevėžio totorių bendryje. Dabar jai vadovauja Klara Bogatova, iš Rusijos Tatarstano Respublikos sostinės Kazanės kilusi totorė. Ну вот вышла замуж за тоже татарина, оба мы татары из Татарстана, из Казани. Я только жила в центре города, а он на окраине. А встретились, судьба, наверное, встретились, в общем, моя подружка пела хором в одном клубе. Ну и пригласила меня посмотреть, как мы там поем. Я сначала не соглашалась, потом согласилась. А муж мой, вот будущий, он очень, голос у него сильный, очень хорошо поет. Ну, Ištekėjau už totorių. Abu mes totoriai iš Tatarstano, iš Kazanės. Tik aš gyvenau centre, o jis pakraštyje. Susitikome, turbūt likimas. Mano draugė dainavo klube ir pakvietė pažiūrėti, kaip sekasi. Mano vyras turėjo stiprų balsą, gerai dainavo. Nuėjau. Draugė Amina islamas mokė, kaip dainuojant teisiklingai kvėpuoti. Vėliau jis pasakojo, kad pamatęs mane iškart pasakė, ji bus mano. Ir iki pat mirties viską atsiminė iki smulkmenų. Не смотрела ни на кого, а только на свою Амину, эту подружку. Ну, и руководитель пожилой человек. Kaip buvo apsirengusi, kokia atrodžiau. Išdidi, į nieką nežiūrėjau, tik į savo Aminą. O choro vadovas, pagyvenęs žmogus, pasiūlė pasilikti ir dainuoti totorių dainas. Pasakiau, kad niekada nesudainavosi, o jis, nesvarbu, išmoksi. Taip ir atsitiko. Islamas ėmė merginti. Iš pradžių nelabai patiko. Na, mergino kokius 7 mėnesius ir ėmėjau jį žiūrėti kitaip, rimčiau. Наверное, месяцев 7, потом вот
Наверное, или приучил меня, или я привыкла к нему, не знаю. Как-то я стала с другой стороны на него смотреть, посерьезней. И мы, наверное, с мая до июля очень здорово стали дружить, серьезно как бы. Ну вот, и два месяца вот так подружили, и потом... Заявление подали и вот так поженились. Tada nuo gegužės iki Liepos mėnesio padraugavome rimtai ir 1965 metų Liepą susituokėme. Man buvo 19, jam 25. Taigi draugauti su juo ėmiau būdama 18. Pragyvenome kartu iki 2011 metų, o tada jis mirė. Širdies problemos. 4 kartus ištiko infarktas. Gyvenimo keliai į Panevėžį ponia Klara atvedė 2 metai po vestuvių, 1967. Jį priglasili vainkamat ir skazali, вот есть два государства, куда вы можете поехать на службу и летать. Казанėje jį pakvietė į karinį komisariatą ir pasiūlė rinktis, kur tarnaus ir skraidys. Taškentas arba Panevėžys. Taškentą žinojome, pas mus uzbekai apsistojo po žemės drebėjimu. Netgi buvo Kazanės bendruomenė. Они были в общине. А вот Panevėžys мы вообще не слыхали. Город Panevėžys. Vilnius, да, слыхали. Про театр Мельтинаса слыхали. Банионис, актер, где мы это... Регимантас Адамайтис. Адамайтис. Адамайтис, вот. И кто... Apie Panevėžį nieko nebuvome girdėję. Vilnių taip žinojome. Kartu Juozo Miltinio dramos teatrą, Donatą Banionį, Regimantą Adamaitį, būsimąjį kultūros atašė Rusijoje Juozą Budraitį, Kaunietį Elgimantą Masiulį, kuris dažnai vaidino vokiečius, taip pat seriale Skydas ir kalavijas. Juo žinojome, nes vaidino filmuose ir buvo kalbama, kad yra iš Lietuvos. Tam štai kino snimalis ir gavarėlis, što iš Lietuvų. Значит, и да, это вызвали военкомат и сказали, это поедете служить. Taigi vyrą iškvietė į karo komisariatą ir paklausė, važiuosi tarnauti. Vyras atsiklausė manęs, Klara, ką renkamės? Atsakiau, Islamai, ką išrinksi, ten ir važiuosime. Kadangi mes visada buvome kartu. Tokie patys išaugo ir mūsų vaikai. Visgi tame pačiame komisariate patarė rinktis Lietuvą. Esą nedidelė, rami šalis, vartai į Europą ir yra visko, ko nėra pas mus Kazanėje. Taip 1967 metais ir atsidūrėme Panevėžyje. 21 ir 27 metų Bogatovų šeima čia įsikūrė ir liko. Čia užaugo ir 3 poros vaikai. Panevėžio totorių bendryje pašnekovės vyras įkūrė dar po 40 metų, 2004-aisiais, jau būdamas pensininkas. Ponios Klaros teigimu tuo metu Panevėžyje valdžios iniciatyva buvo kuriamos ir kitos tautinių mažumų bendruomenės. Pirmieji totorių bendrijos nariai buvo Bogatovų draugai, jų žmonos ir vyrai. Valdžios rekomendacija buvo įtraukti net ir totorių kalbos nebemokančių žmonės. Tačiau 37 narius suvienijusioje Panevėžio bendrijoje tokių buvo tik vienas. Ponia Klara prisimena, kad tvarkant naujosios organizacijos dokumentus labai pagelbėjo tuo metis Panevėžio miesto meras Vitas Matuzas, gausi Vilniaus totorių bendruomenė. Dabar iš 37 Panevėžio totorių bendrijos narių teliko 10. Panevėžietė iki šiol didžiuojasi puoselėjamai šiltais santykiais su Lietuvos totorių bendruomenių sąjungos pirmininku Adu Jakubausku. Мы обычно друг друга называли, я Якубаус, Адас Бей, только так, а он ко мне Клара Ханум. Это уважительно, к нему Бей, а ко мне Ханум. Я думаю, означает что? Ханум женщина. Да? Ханум женщина уважительно. А бей уважительно к мужчине. Я тоже не знала, у нас в Казани этого нет. Вот у них есть.
Aš paprastai į Jakubauską kreipiuosi Adai Bėjų, o jis į mane Klara Hanum. Pirmu atveju tai pagarbus kreipinys į vyrą, antru į moterį. Šitai sužinojau tik Lietuvoje. Kazanės totoriai, skirtingai negu Lietuvos, tokių kreipinių neturi. Pasakysiu, kaip yra su Lietuvos totoriais. Totorių kalbos nemoka, kalba lietuviškai. Pradėję su jais bendrauti, bandėme suprasti dialektą, tačiau buvo sudėtinga. Pirmiausia todėl, kad jų protėviai iš Kazanės pabėgo dar Ivano Rūsčiojo laikais, kada šis caras surengė masinės totorių žudynes, o į Volgą įtekantį Kamos upę kalbama nuo kraujo buvo raudona. Todėl totoriai bėgo kas kur. Taip atsidūrė ir Lietuvoje. Pas mus pasakojama, kad vienas karys netgi išgelbėjo Lietuvos didįjį kunigaikštį Gediminą. Vėliau šis pasiūlė totoriams čia kurtis, užsimti odos išdirbimu, neimdamas mokesčių. Taip totorių bendruomenė augo stiprėjo. Ir dabar bendruomenė didelė, o jos nariai tuokėsi tarpusavyje. Этих литовских татар. Они 610 лет назад, представьте, вот уже не знают татарского языка, но религию они знают лучше нас. Все придерживаются ислама. Придерживаются и все делают к этому. У них условия. У нас нет даже, ну как сказать, дворец культуры национальных меньшинств. Где бы мы могли вот проводить, мы всегда снимали в этом Версме зал. Он нам скидку делал за аренду, и вот так мы... Lietuvos totoriai čia jau daugiau kaip 610 metų. Kalbos nebemoka, bet religiją išlaikė geriau negu mes Kazanėje. Ir laikosi jos nuostatų. Galbūt ir todėl, kad turi tam sąlygas. Panevėžyje neturime savo patalpų. Anksčiau nuomodavome kino teatro Versmė erdves. Ten rengdavome tradicinę šventes. Tarkim, Sabantujų birželio mėnesį. Tai linksma totorių musulmonų šventė, žyminti pasibaigusius pavasarinius darbus, сделали. Ну вот такой праздник. Это очень весёлый, народный такой татарский праздник, мусульманский. Pasak Klaros Bogatovos, Panevėžio totorių bendryje mieste buvo aktyviausia, kada gyveno jos vyras. Tuo metu buvo organizuojamos išvykos į kitus šalies miestus – Rygą, Berlyną, Gdanską, kur veikė aktyvios totorių bendruomenės – susipažinti, pabendrauti. O šiuo metu moters teigimu Panevėžys tikrų totorių neturi. Мы татары такие обрусевшие, можно сказать. У меня мама все время говорила. Tiesą pasakius, esame surusėję totoriai. Dar mano mama tikra totorė sakydavo, nebūtina eiti į mečetę, reikia tiesiog būti žmogumi, nekrėsti niekšybių ir viskas bus gerai. Matyt, tai atsiliepė ir mano pačios, ir brolio pažiūromas. Tada все нормально. Вот, пожалуй, наверное, она вложила в меня. И в брата моего, и в меня. Мы, у нас там в Казани мечеть очень далеко была, а страна не маленькая. Сейчас это уже Кол-Шариф там построили, очень там дворец культуры меньшинств, и вот этот департамент... Казанье мечеть была толи, шалис дидели. Dabar ten viskas pasikeitė, sukurta reikiama infrastruktūra. Nauja ir padeda totoriams. O Lietuvoje įpročio važiuoti pasimelsti į Kauną... Традиции... У нас ходить, молиться, мы в Каунас улице Татори там было, как-то ходили, но не, мы не приученные, честно. Вообще, я первый раз была только в мечети в Каунасе, ислам тоже. А ислам еще партийный был с 20 лет, было вообще запрещено, и он вырос так вот, ну, как с русскими. Iš vis pirmąsyk mečetėje su islamu ir apsilankėme tik Kaune. Be to, islamas priklausė partijai, tad lankytis ir negalėjome. Todėl, kai sukūrėme bendryje, žinoma, nuvežėme narius į Nemėžį, Kauną. Tačiau švesdavome tik tradicinės šventės – Sabantujų, Kurban Bairamą, aukojimo šventė. Ir mes tradicijai tokia prazdikė. Вот Сабантуй, Курбан-Байрам, когда вот Пасха и это как оно называется, это, ну, не кушаешь мясо, вот это, у нас тоже есть, урожай это называется, перед Курбан-Байрамом, месяц держишь урожай, а потом уже празднуешь. Prieš tai laikomės пасненко, jį vadiname урожаями. Mėnesį pasninkauju, o tada šventi.
Kepame įvairius pyragus, gaminame daug visokių patiekalų. Pirmičytam, gabadie, mnogo čivo. Pagrindinė šventė pašnekovė vadina Kurban Bairamą, aukojimo šventę. Это такое вот как Пасха, а у нас Курбан Байрам. Вот держишь это, ну как ее, это пост. И после этого гуляешь. И еще обязательно у нас традиция, мало гуляешь ты, надо угощать и родственников, и соседей. Tai tarsi Velykos. Pasninkauju, o paskui šventi. Ir būtinai ne tik pats, bet ir vaišini giminaičius, kaimynus. Žodžiu, privalai dalintis. Kurban Bairamas vienos datos neturi. Kaip ir katalikiškos Velykos, jos keičiasi pagal mėnulio kalendorių. Tad būna ir balandį, ir gegužę. Tam v konce marta, vsiak, dėrimnėk, siolach, tam įstėsina, vsie svaji, tam į tancuju, tam į paju, tam į veseliaci, į gatoju mnogo kūšat, mėsnoje, barana rėžut, vat v čestį eto. И мы всегда на Курбан Байрам, у нас здесь ничего нету, ни офиса, чтобы отметить. Ну, приглашали мы... Kaimuose viskas vyksta natūraliai. Ten visi savi, jie ir šoka, ir dainuoja, linksminasi. Gamina daug patiekalų, tarp jų ir mėsos. Pjauna aviną. Čia mes nieko neturim, net bendruomenės patalpų, kur galėtume švesti. Todėl kviesdavome į svečius ne per patį Kurban Bairamą, o anksčiau prieš pasninką. O patys važiuodavome į Vilnių. Net ir Panevėžio totorių bendryje įkūrėme 2004 metų balandžio 26-ąją, kaip tik prieš Kurban Bairamą. O įkūrimą kasmet minėdavome su svečiais iš Klaipėdos, Vilniaus, Rygos. Nes ten Kazanės totorių bendryje. Padiržuoli, on patamuš kazanskį atsame. Kada pagrindinių švenčių dienos, ponia Klara pasitikslina kreipdamasi į Kazanėje tebegyvenančią vaikystės draugę Feraja. Vos prieš kelias dienas ši moteris pagal totorių papročius palaidojo savo vyrą. У татар хоронят по-другому немного. Во-первых, вот, например, он вчера умер, сегодня уже обязательно хоронить до заката дня. То есть пока светло. Там утром, днем и к вечеру, пока еще светло. Вот. Как хоронят? Вот хоронят. Хоронят и маму. Ислама я так не хоронила, по-русски. Он сам попросил. А маму, вот, значит, они всегда имеют покрывало такое, простынь. И это самое обмывание обязательно. И вот моя мама, когда не стала, значит, мы в мечеть заказывали, там специальные женщины, которые вот мадреса заканчивают и все это знают, как делать. Маму отдали, там промыли ее, все, потом привезли домой. И на другой день, это все в день, когда, ну, у меня мама умерла в 11 вечера ночи. Татори лайдоями китайп. Павежи миря вакар. Todėl būtina palaidoti šiandien iki nusileidžiant saulį. Tai yra tol, kol šviesu – rytą, dieną ar vakare. Islamą laidojau pagal rusų, ne totorių papročius, kadangi pats paprašė. Kitaip negu mama. Jos kūnas buvo apiplaunamas, viniojamas į audeklą. Užsakėme mečetę ir apygas išmanančių moterų paslaugas. Mamos kūną apiplovė, tada parvežė namo. Mama mirė 11 valandą nakties. Kitos dienos 12 valandą jau palaidojame. Jos pačios prašymų kaime. Laidojama taip. Įrengiama medinė kapo duobė, tarsi dėžė arba rūsys. Specialų žmonės mamos kūną apiplovė, galvą paslėpė skarelę, o tada įsupo į audeklą. Jokių drabužių nevelkama. Taip paruoštas kūnas paguldomas į tą medinę duobę, jį užkalama ir užpilama žemėmis. Tokie papročiai. Ką pažymi akmuo su užrašu, bet totoriai rašo kitaip. Mamos vardas susideda iš dviejų. Ashab Džemal, jos tėvo Zenatas. Tad užrašas yra Zenato dukra Ashab Džemal. Taip esą reikalauja religija. Нет, там, сейчас я вам скажу, да, у главы, правильно, да. И никакой надписи нет? Есть. Есть уже? Да, но они пишут так, что вот дочь, деда Зинет звали, татарское имя, и вот она как бы дочь этого Зината похоронена, и маминое имя. У мамы было двойное имя, Асхаб Джамал. Но это как бы дольше, чтобы, ну, такое поверье.
есть в религии. Пашнякове апгайлестауя, кад яу примиршта гимтая тоторю калба. Priežastis paprasta. Tiesiog nėra su kuo kalbėti. Islam говорил, и я, ну, сейчас я стала забывать. Вот. 10 лет нет уже ислама, вот 10 будет в этом году. Общаться не с кем. Детей мы не научили, все жалели, что литовский учат, английский учат, а еще татарский, еще они музыкой занимались, все жалели их, знаешь. Были такие нагруженные дети. Ir islamas, ir aš kalbėdavau. Dabar pradedu užmiršti. 10 metų, kada nebeliko islamo, bendrauti nėra su kuo. Vaikų neišmokėme, tarsi pagailėjome. Tegu lietuvių, anglų mokosi, o dar totorių. Be to, papildomai muzikos mokėsi, tad buvo labai užsiėmė. Todėl galiausiai yra kaip yra. Tikėjimo nesilaikome. Tiesiog stengiamės elgti žmogiškai, be pykčio. Mama tokia buvo. Mano sūnus sakydavo, mūsų močiutė tokia ramių ramiausia. Taip ir buvo. Islamo mama priešingai. Lankė mečetę, laikėsi islamo priesakų. Tačiau vis tiek vaikai su Rusija. Jo labiau, kad ir tuokėsi su Rusais. Maniškiai irgi. Nors ir nekalba totoriškai, Panevėžio bendryje švenčia pagrindinės šventes. Kaip pasakoja pašnekovė, susirenka tie patys senieji bendrijos nariai. Jaunimas deja nedalyvauja. Ponia Klara sako, kad jauniems žmonėms dabar trūksta ugnelės. Skirtingai negu pašnekoviai kadaise, jos bendramžiams norėjosi visko. Dabar jaunimas teisinasi, kad yra užsiėmęs, turi visokių reikalų, todėl neranda laiko susitikti, atšvesti. Tuo tarpu 10 žmonių senoji karta susirenka visada, gamina tradicinius totorių valgius. В основном пироги свои национальные, там перемичи, перемичи, потом это самое костыби, это перемичи это с мясом как беляши. Беляши плоские и побольше, а перемичи вот я, например, фарш обязательно, и тесто это дрожжевое. И вот такой шарик. Но посередине дырка должна быть. И вот, да, и это жаришь так в масле, дыркой сначала вниз, а потом уже, когда обжарится вместе там это с фаршем, эта дырка, наверх, уже дно потом. Это чтобы испеклось. И когда кверху, по неопытности, дырка кверху, она обязательно перевернется, не будет жариться, поэтому сразу лучше с дыркой. Это одно. Это треугольники, они называются шпичмак. Например, это делается так. Картошка, мясо, лук, вот эта начинка, дрожжевое тесто, лепешка. Посередине вот эту начинку и три угла, только три. А в середине дырка опять. Это печешь, не в масле. Печешь в духовке, делаешь отдельно бульон. Если там нет бульона, например, мясной, там суп готовишь, это, то если нет такого, то делаешь просто на воде, там вот это приправа всякая, и все, и масло обязательно положить. И в эту дырку, например, 45 минут печется, не меньше. Daugiausia национальных пирогов. Vadiname перемичи, кастыби. Перемичи – tai пирогели с мяса, panašus į beliašus. Tik pastarieji didesni ir plokštesni. Перемичи gaminami iš mielinės tešlos ir maltos mėsos. Suformuoji rutuliuką, jo viduryje skilutė. Įmama keptuvė, naudojama daug aliejus. Iš pradžių skilutė į apačią, vėliau apverčiama. Eiliškumas būtent toks. Priešingų atveju pyragėlį apsiverčia, nebeišverda. Gaminame ir trikampius pyragėlius, juos vadiname špišmak. Iš susmulkintų bulvių, mėsos, svogūno paruošimas įdaras. Naudojama vėlgi mielinė tešla. Formuojami trikampiai pyragėlį, vėlgi su skilute viduryje. Kepama orkaitėje.
Atskirai paruošiama sultinio, tačiau galima naudoti ir mėsišką sriubą. Pyragėlį orkaitėje kepa ne mažiau kaip 45 minutės. Likus 5 minutėms iki kepimo pabaigos, į skilutę pilama sultinys. Tai suteikia tešlai papildomo skonio. Labai skanu. Visa tai per Kurban Bairamą, per Sabantujų, kurį labai švenčia Lietuvos totoriai, kai minime pavasario sėjos pabaigą, vadinamąją plūgo šventę. Būna tikros vaikštynės ir linksmybės. Pyragai, salotos, turi būti pilnas stalas. Panevėžyje nėra kur švęsti. Vienu metu apie tai mąstėme, bet vėlgi tam neturime patalpų. В общем, полный стол должен быть. Отмечаем здесь негде отмечать. Kaip totoriai jaučiasi penktajame pagal dydį Lietuvos mieste? Ponia Klara sako, jai jokių problemų nėra kilę. Niekada. Ислам, он очень горячий такой, у него были стычки. Но мне, я вот вообще такой человек, я должна знать литовский язык, обязана, потому что я здесь живу. И то, что я не знаю, это мне неудобно, самой. Ну, действительно, я без дочери ничего не могу. Я говорю, Инуль, давай, а то не пойму я, и она не поймет, русский язык забывают. И она мне помогает в этом. А так, когда без нее даже, я вот так, на базаре, например. Islamui taip, jis karšta košis, tad nemalonių situacijų būta. O aš kitoks žmogus. Jaučiuosi privalanti mokėti lietuvių kalbą, kadangi čia gyvenu. Tai, kad nekalbu, būtent man nesmagu ir nepatogu. Ir dabar dar be dukros nieko negaliu. Sakau jai, padėk Inutę, nes galiu nieko nesuprasti. Ir ji padeda. Tada, kai jo šalia nebūna, tarkim, nueinu į turgų ir atvirai sakau. Atleiskite, labai prastai kalbu lietuviškai. Galime rusiškai. Ir man visada atsako, žinoma, ir visi taip. Turėjau draugę Elvyrą, ir ji ir jos tėvai dirbo ekrano gamykloje. Elvyra išmoko pati ir man pasiūlė išmokti lietuvių kalbos. Sakiau, išmokyk, aš mielai, bet neturėjau gabumų, gal ir amžius, na niekaip. Taip ir pati rusiškai, su manimi visi rusiškai, kaip ir vaikystės kaime, tik rusiškai. Su islamu irgi bendraudavome rusiškai. Kada vaikai buvo mažesni ir norėjome ką nors nuslėpti, kalbėdavome totoriškai. Kol dukra Ina kartą pasakė, o aš suprantu. Sūnas irgi, tik drovėdavas išnekėti. Sakydavau, nereikia mamos gydytis, juk nesu pašalinis žmogus, nesijuoks. Šaunuoliai, tadina nusipirko rusų totorių kalbų žodyną, bandė mokytis, bet... Slavarį mėlą ruską, tatarskį na ruskį, va takoj. Pytausi, nu... Молитву, когда можно, когда кушать садишься. Когда вот я ложусь спать, я эту молитву читаю. Malda prieš sėdant valgyti, prieš miegą. Mama išmokė, kad visi būtų sveiki gyvi, neištiktų bėda. Вот. Аузи биллахи мин шайтани разим, бисмиллахи рахмани рахим. И начинаю Ir taip apie save, savo vaikus, anūkus ir proanūkus. O jų turiu jau 4. Ir kol kas, ačiū Dievui, mano šeimai padeda. Žinoma, išskyrus islamą. Niekas nesiskiria, neserga. Ačiū Dievui. Niekto nerazvodėtų, niekto nebalėjų. Slavu Bogu.